Pradėsim nuo Martino, kaip vairuotojo įgros žmogus, tik aš pasimetęs į Martiną į tavo komentarą, kad rungtynės prašau. Varžybos buvo sunkios, kaip pats matėte, nepradėjom taip, kaip planavom pradėti, išsikėtumėm lengvai įsižaisti, sakykime. Ir galų gale, kitoje, kai įsižaidėte, tai varžybas baigė su 88 taškais, tai yra per daug, sakykime, tokį lygį komandai, kaip mes, kad leidžiam jiems tiek į mes. Dėl tos varžybos buvo tokios ir, nežinau, svarbiausia, aišku, laimėjom čia, kaip turėjom, kaip parodė Žalgirio prienų varžybos, čia yra turi vienas varžybos ir tai yra visiškai skirtingas dalykas negu paprastas, sakykime, LKL varžybos. Klausimai, prašom, kolegos. Nebūtų, kad dalybėtas, kaip darėtų atvejant antrį. Tada, kiek žiūrėjau šiandien, jie visi sezoną žaidė, sakykime, kiek banguotai, kiek ten turi traumų, kažkų problemų, bet šiandien mačiau, kad žaidė. Aš skaitau, kad žaidė protingai, kai gali žaisti, neišsivėlė, sakykime, tą bėgimą, žaidė pakankamai kantriai, lėtai, ir, sakykime, pagavo Žalgirį ten, kur jie norėjo pagauti ir iškovojo pergalę. Tas pats laukia ir mūsų, niekas kitų taurių nedalina šiais laikais nemokamai, ta prasme, kai būdavo Rytas Žalgiris, tai pusfinaliai būdavo formalumas, tie dalykai baigėsi ir nežinau, manau, kad žiūrovam ir krepšiniui Lietuvoje tai yra geriau, tai yra gerai, o rytoj laukia sunkios varžybos, taip pat kaip ir buvo šiandien. Pirmas klausimas. Ačiū.